Treneri, kas tapo šiandien pergalės priežastimi? Manau, geras intensyvumas gynybai ir puolime tai geri sprendimai. Larry Drew įsisiautėjo šiandien. Turbūt svarbu ir jam, ir jūsų komandai. Pas mus kiekvienas žaidėjas yra svarbus. Susimažinam rotaciją, kad atsakomybė padidėtų daugiau tiem žaidėjams, kurie žaidžia didesnį laiką. Ir sakau, džiaugiuosi tuo tikrai. To darbo, kurį daro per treniruotis, kad šiandien parodė tikrai aikštelėje, ta perteikė tą darbą aikštelėje. Su kiekvieniomis rungtynėmis matote savo komandos progresą? Žinot, labai sunku yra kalbėti apie progresą, kai tu pralaimi varžybas, kaip, nu, apartų varžybų su Lietkabeliu, kur antroji pusė, galima sakyti, Lietkabelis tikrai sužaidė labai solidžiai, fantastiškai, tikrai gerai ir pataikė, baudė mus už visas klaidas. Prieš tai tas visas trys varžybos turėjom tuos momentus, kada laiminėjom 10-4 taškais kažkiek tai ir vis nesugebėdom tų varžybų kaip perlošti. Analizuojam, mokomės, tikrai esam nauja komanda ir tikrai šiandien ta kontrolė varžybų tai buvo ir tie sprendimai tais tokiais sunkesniais momentais buvo tikrai žymiai geresnė. Dabar laukia rungtynės su Šiauliais, tai dar viena nebloga proga pasigerinti, ar ne? Žinokit, gerintis, apie gerinimąsi negalvom, galvom apie savo žaidimą ir kaip jį gerinti. Taip, dabar kažkokį padarėm žingsnį į priekį, manau, dabar svarbiausia nepadaryti žingsnį.